Reformacijos 500 metų sukaktį visos pasaulio bažnyčios ir bendruomenės mini gausybę renginių. Lietuvos evangeliškos muzikos sandraugos vadovė Laura Matuzaitė Kairienė pasakoja apie vieną didžiausių reformacijos sukakčiai skirtų projektų Lietuvoje. Projektui mes ruošiamės jau beveik visus metus. Tikrai apsvarstė, kaip galima prasmingai šitą šventę įprasminti, kad jinai išliktų ir išliekamąją vertę turėtų iš muzikinės pusės. Konsistorijos pagalba, muzikos sandraugos pagalba susirinkę kalbėjomės ir nusprendėm, kad tai turėtų būti kompaktinė plokštelė, kurioje skambėtų mūsų lietuviškos, tačiau reformaciją atspindinčios giesmės, tos senosios iš Vokietijos atėjusios, kurios skamba visam pasaulį. Tai yra Paulo Gerharto, Johano Neanderio, pačio Liuterio tekstais arba melodijomis grįstos giesmės, choralai. Tai šitie visi, šita muzikinė dalis dabar yra kruopščiai atrenkama. Turėtų būti kompaktinė plokštelė iš dviejų diskų. Vienas diskas eitų per bažnytinius metus, tai būtų kalėdinės, advento, gavėnios ir velykų, šventos dvasios. Taip einant iki naujų metų atspindinčios giesmės, o kita plokštelės dalis tai yra būtent amžinybei ir laidojimui skirtos giesmės. Tai vėl praktinė vertė, kada parapiečiai gali užsileisti šitą kompaktinį diską, išlydint savo artimuosius. Na ir štai šitas reformacijos skirtas projektas, jisai prasidėtų su kompaktinės plokštelės lydimu. Prašau, panumraškai, gerai? O dabar keliaujame į LRT įrašų studiją, kurioje Valstybinis choras Vilnius įrašinėja kompaktinę plokštelę, skirtą reformacijos jubiliejui. Jūs rengėte liuteroniškas ir protestantiškas giesmes. Ar yra kažkoks tai skirtumas nuo kitų projektų? Be abejo, kad tai yra absoliučiai išskirtinis projektas, nes nieko panašaus mes niekada nesam darę. Galų galia vėlgi, ne kiekvienais metais būna 500 reformacijai. Tai iš tikrųjų didžiulis jubiliejus, didžiulė šventė viso pasaulio liuteronam, reformatam. Ir be abejo, kad visa Europa ir visi žmonės, visi tikintys, visi šios konfesijos žmonės, aišku, šiemet švenčia reformacijai 500. Tai be abejo, kad mums labai džiugu, kad mes įsiliejame į šį procesą ir aš kiek žinau, kiek tai Lietuvoje nieko panašaus nėra buvę, nes mes iš tikrųjų su liuteronų bendruomenė daro milžinišką projektą, kuris truks visus metus. Tai, ko mes dabar čia užsiminėjom, tai aišku, mes leidžiame dvigubą CD liuteroniškų giesmių. Tai jau jų dvigubą CD patikėkite įrašyti liuteroniškų giesmių ir jas
parinkti, atrasti, kad jos būtų įdomios, kad jos nebūtų vienodos, kad jos būtų skirtingų autorių, skirtingų epochų. Tai yra didžiulis darbas ir aišku, be abejo, kad Laura Matuzaitė, kuri yra vienas iš turbūt didžiausių variklių šio projekto, jinai atliko kolosalų darbą, surinkdama, atrinkdama ir šitas giesmes. Tai o mum belieka tik įrašyti. Impulsas turi būti vienas. Kažkas turi duoti tą pasiūlymą. Pirmiausia, tą bloką didelį giesmių, iš kurių mes apie ką galim šnekėti. Tai aš tai padariau, remdamas irgi Vokietijoje išleistais naujausiais leidiniais, kur yra surinkta būtent reformacijos laikotarpio giesmės. Tada mes jas, šitas giesmes, visų kunigų tarpe šnekamės, ar mes norim tas giesmes matyti, vargonininkų. Tada renkame lietuviškus tekstus ir dar kas labai įdomu ir labai vertinga. Šalia kompaktinės plokštelės mes surinksime sąsvinį chorams, kur kiekvienas choras galės atsiversti ir rasti tą giesmę. Ir keturiais balsais tai bus pasirinkta geros harmonizacijos, tai yra Bacho arba Šiuco arba ten kitų amžininkų, kurie pasaulį pripažinti yra ir šitas visas giesmes galės chorai imti ir naudoti ir giedoti lietuvių kalboje. Tai ir vyksta vėlgi reformacija. Mes šias giesmes išverčiam, uždedam tekstą lietuviškai ir pateikiam mūsų chorams. Bus pakviestos grupės dirbti ir mokslininkų, kad tos giesmes būtų tikrai su tam tikrais išnašomis, iš kurios paimtos, su aprašais trumpais. Tai norisi tikrai pasidžiaugti, kad tai toks bus pirmas, svarus, gražus ir prasmingas, išliekama vertę turintis leidinys su kompaktinė plokštele, kurią parapijos galės naudoti ir chorams, ir parapiečiams palydint savo artimuosius. Šį kartą net viso nereikėtų galo pakartoti, užtektų 5 paskutinius taktus. Šis kompaktinis diskas veda prie kito projekto dalies, tai yra šio kompaktinio disko pristatymas. Ir bus koncertų turas per Lietuvą, tai yra tokia didžiulė reformacinė banga, kur mes važiuosime į didžiuosius ir mažesnius miestus ir tiesiog pristatysim kompaktinę plokštelę su šiom giesmėm, reformacinėm giesmėm. Šiam projektui yra pakviestas valstybinis choras Vilnius, vadovas Artūras Dambrauskas, taip pat mums visiems žinomas ir Liudas Mikalauskas kaip solistas, Asta Kriščiūnaitė. Visą šį giesmių rinkinį pristatysime pateikdami su reformacijos svarba Lietuvai, apie Liuterio svarbą ir kaip ką tai reiškia vat, mūsų Lietuvoje. Tai va, visą šitą režisūrinį dalyką spręs ir pateiks Vytautas Rumšas, kuris irgi dabar konsultuojasi ir dirba prie šios temos. Ir kadangi giesmės bus atliekamos a kapela ir nebūtų taip vat, sausa klausytis, aišku, ten bažnyčiose, kur bus vargonai, bus galima naudoti vargonus, bet kur nebus, tai ne. Mes kviečiame ir Čiurlionio kvartetą taip pat atlikti kartu su mumis visą tą svarią, gražią reformacinę programą. Oh.
koncertinis turas bus vežamas per visą Lietuvą. Tai yra pradedant nuo didžiųjų parapijų mūsų, Tauragėj, Šilutė, vat, mūsų giesmių šventėje taip pat mes atvažiuosime ir pristatysime visą šią kompaktinę plokštelę su visu koncertinė programa. Toliau Marijampolė, Jurbarkas, Vilkyškiai, Vilnius žinoma ir aišku ir šiaurinė Lietuvos dalis. Planuojame aplankyti festivalius, integruodami savo programą į festivalių programą, taip kad ir Vilkyškiai turės savo koncertą ir, sakykime, Gražių festivalis ar Biržų festivalis, jie visi turės šitą reformacinį projektą kaip koncertinį savo programos dalį. Dar viena labai įdomi dalis, kad mes kviesime kiekviename mieste, kur vyksta koncertas, dalyvauti parapijų chorus, vaikų arba suaugusių chorus, kultūros namų chorus. Kadangi mūsų giesmės yra visiems prieidamos, jos vienu balsu visada giedamos. Bet jeigu turi parapiją dvibalsį chorą, vaikų chorą, vieną ar kitą giesmę pagėdot su Vilniaus chorus, su Liudu Mikalausku, su Krikščiūnaite, su Čiurlionio kvartetu, man atrodo, bus tikrai visiems labai smagu ir didžiulė garbė. Ir be to, žinoma, kad įtrauksime ir kaip mes parapijoje bažnyčioje giedame visuotinai, tai bus giedama viena kokia giesmė su visais klausytojais. Taigi šita banga pradės, kaip sakyti, savo turą gegužės mėnesį, tikrai bus daug gegužės mėnesį koncertų ir užbaigsime visą tai Vilniuje su reformacijoje skirta diena spalio 31 su baigiamuoju koncertu Vilniaus Liuteronų bažnyčioje su visų kunigų, kaip pasakyti, bendru šventimu. Iššūkis, kad tų koncertų bus labai daug. Ir važinėsim po miestus, miestelius ir tai tęsis visus metus. Tai va čia yra iššūkis. O kad su parapijom, tai aišku, mums visada yra įdomu. Yra visada yra nu, didžiulis džiaugsmas, kai prie mūsų koncertų prisijungia, ar tai būtų miestelio parapijų žmonės, ar tai būtų kažkokie, nežinau, vaikų kolektyvai, ar suaugusių, ne taip svarbu yra. Bet tai yra visada nepaprastai įdomu ir labai jaudinantis dalykas. Bet įdomu, kaip šitie kolektyvai kartu su jumis profesionalais atliks šituos kūrinius. Jiems turbūt bus labai didelė ir šventė ir didelis patyrimas. Aš labai tikiuosi, kad taip. Be abejo, kad aišku, mes tuose koncertuose, kurie bus po visą Lietuvą ir ilgą laikotarpį, aišku, kad nebus vien tik liuteroniškos giesmės. Na, žinot, jeigu jūs ateitumėte į koncertą ir pradėtumėte klausytis ištisai valandą laiko vien giesmių, na, tai juk tai nėra apeigos bažnyčioje. Aišku, tai muzika bus labai įvairi, bet be abejo, kad vienaip ar kitaip jinai bus susijęs su reformacija.